ačiū. Jūs nesiparinkit, kad aš viską padarysiu. Manau, neprabėgam, o tas 3,5 valandos pabūna, kaip reikia. Telefonas, telefone, mano balsas, ežero dugne. Kambarys, ežero dugne, mašina kambaryje. Ežero dugne, mašina kuprinė. Kuprinė, telefonas, telefone, mano balsas, ežero dugne. Naujų metų progą aš jums visiems palinkėčiau. Mylėkit ir būkit mylimi. Yra pats svarbiausias dalykas, nes meilė ir didelės atviros širdis išgelbės tą pasaulį. Spultų jos mane, o atsakysiu savo. Kamarį nusiau. Ežero dugne, mašina kamaryje. Ežero dugne, mašina kuprinė. Kuprinė, telefonas, telefonė, mano balsas, ežero dugne. Ačiū!